2024 metais pasirodžiusi dokumentika Kiti žmonės nušvietė, kad nuo 2021 metų ES pasienyje sistemiškai pažeidžiamos žmogaus teisės. Migruojančius žmonės ES pareigūnai įstumė į Baltarusiją. Įstumimus draudžia tarptautiniai teisės aktai. Lietuvos ir ES sieną pasiekė žmonės iš Afganistano, Irano, Irako, Sirijos, Jemeno, Kamerūno, Kubos, Indijos ir kitų šalių. ES pasienyje įstumiamos šeimos su vaikais, pasienio miškuose žmonės patiria smurtą tiek iš Baltarusijos, tiek iš ES pasieniečių. Dėl patirtų miške nušalimų ir sužeidimų stumdymų metu žmonės lieka neįgalūs nuo 2021 metų vasaros iki 2024 metų kovo oficialiai užregistruota 100 pasienio mirčių. Šioje tyrimo dalyje analizuojame, ar pasienyje tebevyksta įstūmimai. Taip pat išaiškiname, kaip Lietuvoje buvo sukurta teisinė fikcija paremta sistema, verčianti šalies pareigūnus nuolat pažeisti ES teisės normas. O kaip tam žmonės žūsta tenai Amerikoje? Jūs įsivaizduokit, kad tengi neleidžia važiuoti tiesioginį, jį važiuoja pirmą į Nikaragvą, ne? Ir po to pradeda eiti į viršų, iki Amerikos. Tik tam visokių dalykų yra. Visi kalba, prašau, nedarykite to. Čia yra labai rizikinga. Ir žmogus dingo, kaip žmogus, kaip miršta kelionai. Ir vis tiek žmonės tai daro. Visi tiki, kad bus svajonės, žinot kaip. Amerika buvo svajonų šalis. Tik tam yra labai sudėtinga irgi. Ir pas svarbiausia, kaip šitą dabar Dalinos, mes dabar kaip važiuojam, Dalinos mama, pardavė savo namus, aišku, tam nedaug kainuoja tikriausiai. Visus pinigus paėmė tam, kad atvažiuoti čia. Aišku, reikia sumokėti už kelionę, nežinau, kiek 3000 eurų tikriausiai. Iš kur kokius pinigus jinai pardavė tą namą, nemanau, kad kainuoja daug. Kokį tą namą? Tikriausiai ten butas ar ką, nežinau, kaip sakyti. Labai liūdna situacija. Suprantat, kas yra? Tiesiog pas visus, kur nori išvažiuoti, pas visus yra giminės Ispanijoje. Čia jau bendra dalyka, visi turi giminės Ispanijoje. Dalinos dėdė gyvena tenai šiaurės Ispanijoje, Bilbao. Va. Tai visi tikriausiai išvažiuoja ten nuvažiuoti. Bet irgi, įsivaizduokite Ispanijoje, tam nėra taip lengva irgi. Tanki sunkiai gyvenimo, tam tokio darbo nėra. Tos pasaulis dabar yra. Pirmin ir atgal visi. Está viendo. Se queda viendo así. ¿Qué es eso? Pero él no es huraño. No, se sabe con todo el mundo. ¡Qué bien! Señale el dedito a abuela, mira. Señale el dedito a abuela. Enséñame el dedito. ¿Qué? ¿Se chupa el dedo? Después hay que hacerle así, mira. 1, 2, 3. Vale, felicidad. 4, 5. Henrik, magst du das? Sí. Yo lo he puesto ahí. A Ariel. Guren. Esto es para la maldad. ¿Por qué para Para la maldad. Eres maldito, muchacho. Es las cosas más. Es lo más malo, И Славка подарит канал блогу, зако, но репаим акиню. Eres maldito, es las cosas más. Славка, но подарит Es lo канал más блогу. malo. Lo más malo que tú le hagas es lo que más le gusta a él. Uy. No digas eso. Porque Yo voy a ser un profesional. Yo voy a ser abogado.
Ni. Aku corrido legal. Isso da cambare il direct. Negere o da cambare? Ah, ya. ¿Tú tienes tu raíz de este color? Ya. Sí, se va a hacer así. Es que no veo otro. Claro, no pasa nada. Y es que el otro se ve. Es que este es así, mira. Pero claro, mi hija. Es diferente. Sí, El otro era como español, Nada. el paquete. Pero Y sí. este paquete es hecho en Polonia. Sí. Fíjate cuánto le doy. Yo ahí en el red. Sí. ¿Qué cantidad trae? O sea, Šeimos pasakoja, kad iš komunistinės Kubos pabėgo dėl grėsinčių persekiojimų po 2021 m. Liepos protestų. Totalitarinis Kubos režimas tais metais žiauriai nuslopino žmonių išreikštą nepasitenkinimą dėl maisto, vaistų trūkumo, žmogaus teisių pažeidimo ir žiniasklaidos laisvės varžymo šalyje. Respecto a unas manifestaciones que sucedieron en nuestro país en el 2020, 11 de julio de 2020. A raíz de eso se desencadenaron muchas situaciones en los centros de trabajo, nos obligaban a salir a hacerle el frente a las personas que hacían las manifestaciones. Hay que especificar que era de forma violenta, no era algo amistoso. Los centros educativos cuando ya cumplíamos una mayoría de 18 años. Los jefes nos obligaban a salir a la calle, daban a hacer el frente. Paprašė, kad mes turim nueiti ir prieštarauti šitį opoziciją, prieštarauti demonstrantais. Ya. Algunos lugares le daban palos, no sé cómo. Son trozos de madera, por si lo quieres explicar de alguna forma. Para enfrentar a los manifestantes. Entonces las personas que se negaban a salir al enfrentamiento lo despedían del centro de trabajo. Al negarnos, mi esposo recibía muchas citaciones. Gracias a que, imagínate, yo fui uno de los protestantes también, tuve que salir del país obligatoriamente. Aš pradėjau protestuoti ir aš galvojau, geriau išvažiuosiu, negu atsidursiu kalėjime. Tuve que salir del país, tú sacar un pasaje, entonces con el dinero que tenía ahorrado, lo único que pude fue sacar un pasaje directo para Moscú. Aš turėjau susitaupę pinigų ir nusipirkau bilietą į Maskvą. Abi šeimos į ES atvyko per Baltarusijos-Lietuvos sieną. Žmonės pasakojo, kad Lietuvos pareigūnai atsisakė priimti jų prieglobsčio prašymus ir įstūmė juos į Baltarusiją. Mes rodėm sesį, kur mes randamės, kurioje vietoje randamės. Este es mi esposo. No, pero pasa. Esta soy yo. Pero igual si quieres yo te la paso a ti y ya se la pasas a ella, no sé cómo. Sako, aš nusiųsiu tau ir tada tu siųsi. Casi me dejé. Dalena ir Richardas mišku keliavo su kūdikiu. Kartu vyko Richardo sesė ir Dalenos mama. Kai kūdikis susirgo ir ėmė karščiuoti, porai pasieniečiai leido nuvažiuoti į ligoninę. Pasienyje liko Dalenos mama ir Richardo sesė. Ta pačią dieną, kada jie atsidūrė ligoninėje, naktys apie 3 valandą, tos sesuo ir mama nuvežė į Baltarusijos sienas numetė. Le abren una reja, no sé por qué. Atidarė vartai. No sé cómo es. Aš nežinau, kokia tam vartai yra. Me dijo que le habían abierto una reja y le habían dicho bye bye. Viskas, važiuok, bye bye. Las cogieron 4 veces. Las tiraban para aquí, las tiraban para allá. Las tiraban para aquí, las tiraban para allá. Tai išmetė tenai, jos sugrįždavo ir dar kartą. 4 kartus lietuviai išstūmė. Tai 4 kartus lietuviai stūmė ir dabar nežino, kas sumušė. Bet taip, bet sako, kad Baltarusija buvo, kuri privartauta. Porque es que te cogen y tú te sueltan y tú no sabes, es camina, tú no sabes para dónde coger. Es un monte, tú no sabes para dónde ir. Los teléfonos de ella no funcionaban. Pero tu mamá me había escrito a mí y me había contado también cómo fue que la sacaron.
Bet jos, aš turiu susirašinėjimą su jo mama, aš turiu. Ir jinai man parašė, kaip jos sodino į mašiną ir dar ne tik, kad numetė, bet dar, sako, pasityčio iš mūsų. Sako, tam buvo pareigūnė moteris. Lietuvė. Taip. Čia jau Lietuvoje. Pedimos asilo, pedimos ayuda médica, Mes prašom daktarų. suplicamos, lloramos, gritamos. Todo lo que se podía pedir. Todo lo que puede pedir un ser humano lo pedimos nosotros. Prieglobstis, viską, ką galėjo žmogus prašyti, mes prašom. Solo nos entregaron un kit De supervivencia de los que usan los militares. Mums davė tokį maistą, tokį maišelį, kurį kareivėlėms duoda, su maistu, sauso maistu. Sabemos que es la frontera con Bielorrusia, a donde nos cruzaron porque ellos mismos nos lo dijeron. Ir mums pasakė, mes jums nuvešim į Baltarusijos sienos, viso gero. Fue una parte que es como unos portones grandes, unas puertas grandes. Tokios vartus buvo. Ellos abrieron, nos cruzaron Atidarė vartus. y cerraron y ya. Eikite, viso gero, uždarė vartus ir viskas. Sobre los pedidos de ayuda que hicimos, nos dijeron que ellos simplemente no nos podían ayudar. Ir kada aš prašiau pagalbos, prieglobstis, sako, mes negalim jūs padėti. De hecho, le pedimos ayuda para que nos atendiera, nos llevaran a un hospital y nos dijeron que no podían. Mes paprašėm pagalbos, kad nuvežti į ligoninę, sako, ne, mes negalim tai padaryti. Ya. Ahí vimos un poco, unos metros adelante. Šeima pasieniečiams pasakoja, kad Lietuvoje jų jau laukia teta. Me dijeron que sí, que estaban conscientes de que yo tenía un familiar en frontera, pero que a partir de ese momento ya no iba a tener comunicación con ellos. No nos dijeron más, nos montaron a los vehículos, Quitaron la SIM, las tarjetas y nos volvieron a dejar en una cerca perteneciente a territorio bielorruso. Mus paliko į Baltarusijos sienoje. Ligoninėje Dalenos ir Richardo prieglobsčio prašymas buvo priimtas. Dalenos mama ir Richardo sesuo Baltarusijoje buvo sulaikytos ir atskirtos viena nuo kitos. Pasodino mamą į vieną tokią mašiną su kitais afrikiečiais, kadangi jo mama yra nuo afrikiečių kilmės. Tada afrikiečiai visi kartu, o kadangi ta sesuo yra balta, tad pasodino kitur. Mi mamá a lo mejor por ser mayor, viste, no, como que no, nada. Pero ella como ser joven, Amžiaus, tada jau nieko nepadarė, bet Richardo sesuo jau, kadangi jauna mergina, ella tiene 23 años. Sí. 23. Richardo sesuo. Al final es una violación igual. Claro. Porque te están haciendo algo que a ti, Sesuo pradėjo ją. Nu, išprievartavo. te están haciendo algo que tú no quieres. Policininkai, pareigūnai. En Bielorrusia, Sí. Baltarusija. Y entonces un muchacho las ayuda, ella le pide el teléfono, después que pasan todo eso, Sí, porque las vuelven a tirar. La y vuelven- entonces- Sako policininkai vėl paleidė. Pareigūnai, Baltarusija. Viską pridarė, po to vėl paleido. Ir tada sako, kad jinai paprašė telefonas pas tokią vaikiną. Sí, porque llevan como Bielorruso. un servicio de gasolina, sí, en Bielorrusia. Y atėjo tapo iki benzio kolonėlės. Ir tada ta mergina sako, Y ven un muchacho paskolinkite telefoną. y le piden el teléfono de favor. Y ahí es cuando nosotros sabemos de ella, que nos dicen que Tada la jos paskambino Dalinai. que llamaron 12 valandą. y le dicen que la 12 deportaron. valandą. Ir pasakė, mus deportavo, mes esam dabar Baltarusijoje. Estas todavía son las marcas que le han quedado a él, mira. O žiūrėkite, iš pistoleto. De la quemadura. Jailin šeima pasakojo buvusi sumušta Latvių specialiųjų dalinių, vadinamųjų komandos. Lietuviai pasieniečiai šeimą į Lietuvą priėmė tik tada, kai, padedant Raudonajam kryžiui, jie gavo apsaugą iš Europos žmogaus teisių teismo. Šonkolių yra su lūžiais, dvi, ir Llega- ranka taip pat. Llega un momento en el que inmovilizan a mi hermano, le Ella- abren la boca y le dan con el tobillo. Todo el tiempo era con el pie, con el zapato, todo el tiempo. en la mandíbula. Su, Así, no, así. aha, Como si estuviese pisoteando algo. su koja ant grindų mano brolį tam paguldė ir pradėjo su koja mušti per veidą. Debido a eso es que tiene los dos lados, Del los todo, fracturados. y- O los tenía porque ya están mejorando, gracias a Dios. Turi tokia, nu, kaip vadinasi, su lūžis žandikoliai. Dabar jam yra geriau. Tú Po to, tú kaip quizá ligoninėj quieras
3 savaitės Žalgirio ligoninėje ¿Tú buvo. quizá quieres explicarle? Tú sabes cómo él estuvo. Vykdydama įstumimus, Lietuva sistemingai pažeidžia ES teisėje įtvirtintą negrąžinimo principą, kuris yra absoliutus. Nuo jo nukrypti negalima. Kalbant apie ES, tai būtų ES pagrindinių teisių hartija įtvirtina negrąžinimo principą, taip pat prieglobsčio teisynas, tai tiek prieglobsčio procedūrų direktyva įtvirtina negrąžinimo principą. Na, jisai iš esmės yra kiekvienam teisės akte, kuris susijęs su prieglobsčiu. Taip yra priimti nacionaliniai teisės aktai, kurie prieštarauja tarptautiniai teisei ir ES teisei. Žinoma, kad taip neturėtų būti, nes prisėmus tarptautinius įsipareigojimus jų privaloma laikytis. Kaip sukurta sistema, kad Lietuvos pasienio pareigūnai yra priversti nusižengti tarptautiniams įstatymams? Pirmiausiai, nevartojamas teisinis terminas išstūmimas. Pasienyje emigruojantiems žmonėms yra taikomas išstūmimas, ar ne? Pagal ES netaikomas išstūmimas. Aš siūlyčiau nenaudoti to termino išstūmimas, nes tai nieko neturi bendro su ta prasme, kuri yra lietuvių kalboje. Išstūmimas reiškia, kai kažkoks asmuo kito asmens atžvilgiu turi tiesioginį kontaktą ir tiesiog fiziškai atlieka kažkokį veiksmą prieš to kito asmens valią, ta prasme, vos ne su rankomis ten ar kažkokiais prietaisais ima žmogų ir įstumia. Tai stumti gali tenai buldozerį žvyrą, žmogus kitą žmogų ir taip toliau ir panašiai. Tai yra visiškai netikslus terminas. Žinoma, kad kadangi apgręžimai, išstūmimai, kaip mes juos bepavadintumėm, yra neteisėti, Lietuvos teisės aktuose šitos sąvokos nėra. Valstybės sienos ir jos apsaugos įstatyme yra įtvirtinta nuostata, kad tam tikrom sąlygom esant ekstremaliai situacijai dėl masinio užsieniečių antplūdžio, kaip tai yra įvardinta įstatyme, užsieniečiai gali būti neįleisti į Lietuvos Respublikos teritoriją. Tai būtent tas neįleidimas yra, ką mes vadiname neįleidimu pagal įstatymą, yra tai, ką Mišutis vadina apgręžimu, netgi mačiau komentuoja, kad pastaruoju metu vyksta atgrasimas. Šiaip tai yra įprasta vadinti anglų kalba pushbackai, atstūmimai. Tai gal čia jau ir bus pasikartojimas tas, kad apskritai apgręžimai, išstūmimai, jie yra neteisėti ir kaip bepavadintumėm, tai ar tam paleidėjimu iki sienos, ar nukreipimo, tai yra iš esmės išsiuntimas ir tai yra išsiuntimas be individualaus vertinimo. O teisiškai tai vadinamas kolektyvinis išsiuntimas. Taip, Lietuvos situacijai dar yra blogiau tai, kad mes žinome, jog yra išsiunčiama į tokią valstybę kaip Baltarusija, tai yra valstybė, kuri nėra nei Europos žmogaus teisių konvencijos dalyvė, kur, kaip minėjote, yra įvairiausių ataskaitų, įvairiausių tyrimų atlikta, kad žmonės išstumiami į labai sudėtingas sąlygas, kad jie ten susiduria su jau Baltarusijos institucijų, Baltarusijos pareigūnų neteisėtais veiksmais, kurie netgi prilygsta ir kankinimui. Tai taip, toks apgręžimas, išstūmimas, jisai nėra galimas. Antra, neatliekamas išstumiamų užsieniečių situacijų individualus vertinimas. Kai mes kalbam apie individualų vertinimą, čia ir reikia suprasti, kad jis apima ir teisę į prieglobstį. ES teisingumo teismas yra ne kartą pasisakęs dėl to, kad žmonių negalima apgręžti, neįvertinus poreikio tų žmonių prašyti prieglobsčio, siekti prieglobsčio, ar ne? Ir neįvertinus, ar šalyje, į kurią jie yra apgręžiami, jiems negresia pavojus gyvybei, sveikatai. Ir vėlgi, kaip minėjau, tai ir kalbama ne tik tai apie tą šalį, į kurią jie yra apgręžiami, bet tai susiję ir su tuo, ar toje valstybėje jie galės pasinaudoti apsaugą ir ar ta valstybė negrąžins jų kilmės šalį, ar ne? Nebuvo tokių situacijų, kad nebūtų vertinama jo padėtis. 100 kartų
buvo kviečiama greitoji pagalba. Netgi tada, kai dažnu atveju jos netgi ir nereikėjo. 100 kartų būdavo suteikiami tiems žmonėms, kurie galbūt pateko į kažkokią šlapesnę vietą, nepasirinko avalynės, neturėjo drabužių, buvo sušalę, buvo išalkę ir taip toliau. Jiems buvo suteikiami ir drabužiai, ir vežami į mūsų padalinius, šildomi, maitinami, girdomi arbata ir taip toliau ir panašiai. Tai, ką įvardija Valstybės sienos apsaugos tarnyba kaip humanitarinės pagalbos teikimą, neapima individualaus vertinimo, atsižvelgiant į tai, ar žmonės siekia pasiprašyti prieglobsčio ar ne. Šiai dienai, kol nėra nepriklausomos stebėsenos, mes turim tikėti išimtinai Valstybės sienos apsaugos tarnybos pareigūnų žodžiais, kurie visada teigia, kad šitie žmonės kertantys sieną prieglobsčio neprašė. Trečia, pasienyje atsisakoma priimti prieglobsčio prašymus. Dažniausiai, kol grupės žmonių nesusisiekia su viena ar kita nevyriausybinė organizacija, tol pasienio pareigūnai teigia, kad žmonės neprašo prieglobsčio. Tai irgi galima labai dažnai pastebėti. Vėlgi, nieks nesako, kad teisė į prieglobsčio Lietuvoje ribojama, tiesiog yra nurodoma, kad žmonės neatsiprašė prieglobsčio. Jeigu mes kalbame, kad išstumimai patys savaime jie yra negalimi ir kad turi būti išnagrinėta žmogaus situacija, atliktas individualus vertinimas, tai vadinasi, kad tokių situacijų ir neturėtų būti. Negali būti taip, kad žmogui išreiškus norą prašyti tarptautinės apsaugos, kad jo prašymas būtų nenagrinėjamas ir jisai būtų tiesiog apgręžiamas ir palydimas iki sienos, išstumiamas ar panašiai. Ir tai čia vėlgi, ar ten grupės suskaidimas, ar taip pat ir neturėtų būti svarbu ir asmens lytis, ar tai vyrai, ar tai moteris, bet pagrindinis principas, kaip ir sakau, negali būti tokių situacijų, kad žmonės be jokio individualaus vertinimo, neįvertinus ar nebūtų pažeistas negrąžinimo principas, būtų tiesiog automatiškai apgręžiami. Užsieniečių kirtusių valstybės sieną tam nenustatytose vietose arba tam nustatytose vietose, tačiau pažeidusių valstybės sienos kirtimo tvarką, buvimas pasienio ruože nelaikomas buvimu Lietuvos Respublikos teritorijoje. Dažnai yra galvojama, kad atsiradęs fizinis barjeras skiria Lietuvą ir Baltarusiją. Tai reiškia, kad už fizinio barjero jau prasideda Baltarusijos teritorija, bet taip nėra. Pasienis yra žymimas be abejo ženklais. Ir fizinis barjeras stovi Lietuvos Respublikos teritorijoje. Lietuva niekada negalėjo pasistatyti fizinio barjero Baltarusijos teritorijoje. Mes neturime jokio dvišalio sutarimo su Baltarusija, kad mūsų sieną skiria fizinis barjeras. Tai yra absoliučiai tvora nutiesta Lietuvos Respublikos teritorijoje. Jokia teisinė fikcija negali paneigti fakto ir pareigos valstybei priimti prieglobsčio prašymą, jeigu žmogus išreiškia norą pasiprašyti prieglobsčio jos teritorijoje. Sakyk, turėtumėm sudaryti, turėtumėm reaguoti, vis dėlto turėtumėm ar privalom? Privalom. Tai jeigu žmogus prašo prieglobsčio, privalome priimti prieglobsčio prašymą. Čia jokių nėra diskusijų ir, kaip jau ir minėjau, niekur nėra įteisinti apgręžimai, bet ES valstybėse tikrai. 5. Teikiama netiksli migruojančių žmonių statistika. Matome, kaip kažkokia grupė jau tuoj bandys čionai neteisėtai kirsti sieną. Tai pasieniečiai natūralu turi priemonių dabar reaguoti, jie atsiduria savo teritorijos pusėje, ta prasme, tie žmonės toje pusėje. Ir pamatė Lietuvos pasieniečius, jie aišku net nebando kažkaip tai tenai fiziškai eiti, jie tiesiog atsitraukia atgal. Tai į tą statistiką, kurią mes skelbėme, mes fiksuojame ir tokius atvejus, tą statistiką. Jeigu anot Valstybės sienos apsaugos tarnybos šitie žmonės net neįžengia į Lietuvos teritoriją ir yra atgrasomi dar Baltarusijoje, tai kaip mes galime tą asmenų skaičių fiksuoti kaip apgręžimą? Tie žmonės nebuvo Lietuvoje, mes jų neapgręžėm, jie tiesiog buvo Baltarusijoje. Tai ta statistika yra netiksli. Aš vėlgi įtarčiau, kad vis dėlto Valstybės sienos apsaugos tarnyba vienokiu ir kitokiu formatu tos duomenys renka, tačiau jie nėra prieinami visuomeniai ir tai yra labai
rimti signalai, kai valstybės institucijos vis dėlto tam tikrus duomenis slepia ir jais nesidalina. Viename iš raštų žmogaus teisių gynėjams valstybės sienos apsaugos tarnyba nurodo, kad tikslų skaičiai nėra būtini, kad pareigūnai galėtų vykdyti valstybės politiką pasienyje. Išsamiau tyrimo tekste.